Labai norėjau pasikeisti. Labai, aš tiesiog net taip norėjau, kad po biškį atėjo man tie mokytojai, bet Jevgenijus buvo paskutinis ir tas geriausias mokytojas, kuris davė tiek daug, pasikeitė mano gyvenimą 180 laipsnių. Daug patyriau, iš tikrųjų. Ir nugalėjau savęs, baimių, kiek turėjau, kiek visko gilyje savėje radau talentų, kuriuos buvau paslėpusi spintą. Tai vat, smagiai iš tikrųjų pakeitė mano gyvenimą, siūlau ir kitiem, kas nori augti, tobulėti, pažint save labiau. Atsakingas, ryžtingas, siekintis tikslų ir niekada nepasiduodantis. Ir turi tikslą, tokių daug globalių tikslų, kuriuos jis įgyvendina, nes to ne tik svajoja, bus kaip bus. Jeigu ne jisai, tai nežinau, kas dėtųsi į pasaulį. Jau kiek jisai pakeitė žmonių sąmoningumą, kaip jisai didina tai ir plečiasi. Ir kas nori, labai daug kas nori prie to prisijungti. Aš manau, kad tai daug, labai daug naudos. Praplėtė mano pasaulėžiūrą, mano mintis, mano idėjų, kiek daugybė atsirado. Nu, pasikeičiau, tai pasikeičiau, tapau naujas žmogus. Pozityvesnė, geresnė, gražesnė, linksmesnė, vis geresnė, esnė. Viskas tik į gerą. Mėnesių laikotarpį, kai pradėjau valytis nuo negatyvių energijų. Ir jaučiau pokytį, iš tikrųjų, jau kitaip reaguoja, jau pradedi save gaudyti. Ir čia jau kažką reikia padirbti su savim. Ja. Žodžius, pradėjau savo, žodžius tai labai greit pradėjau stebėti. Tai tiesiog galbūt, nežinau, dėjo ir netgi kitose žmonėse aš pastebėjau taip. Ir jau kaip ir noriu padėti. Iš tikrųjų, daugiau žmonių atsirado mano gyvenime. Aš turėjau netgi, sakiau, esu draugiška, draugų neturiu. Ir neturėjau aš jų. Nu, bet kai tai suvokiau, kaip sakoma, suvokus priežastį, išnyksta pasekmė. Tai vat, tai ir atsirado labai daug žmonių. Sukūriau tą grupę savo, tai žmonės tik eina, nori pagalbos, prašo patarimų. Smagu. Niekada nesustokit, svajokit ir siekit savų tikslų. Buvo atsakingi, būkit už savo gyvenimą, už savo mintis, žodžius, veiksmus ir eikite pirmyn.